Tuzinas. Sveiki, LRT radijo klausytojai. Kaip įprasta tokiu laiku pirmadienį, eteryje laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Ir jau tapo įprasta, kad kartą per mėnesį Tuzino laidas rengiu ne radijo studijoje, o kažkur už jos ribų. Ir šį kartą po žiemos papuoštą aplinką pakviečiau pasivaikščioti dviejų jaunų biologų šeimą, kuri savo veiklą gyvenime paskyrė gamtos fotografijai ir galima sakyti keisčiausių gamtos objektų tyrinėjimams. Girdėsite pokalbį su Egle Vičiuviene ir Dovidu Vičiumi, kurie yra ne tik biologai ir gamtos fotografai, bet ir edukacinio tinklaraščio pavadinimu Two Biologist autoriai, kuris skatina pažinti gamtą iš dar nematytos pusės. Tiek gamtą, kuri yra Lietuvoje, tiek gamtą, kuri yra užsienyje, nes tiek Egle, tiek Dovidas, na, kaip patys sako, buvo tiek ekonominiai migrantai, tiek mokslo migrantai ir, na, pažįsta gamta ne tik Lietuvoje. Nors Eglė ir Dovidas yra šeima, jų gyvosios gamtos objektai yra labai skirtingi ir Dovidas Briuselėje mokėsi roplių mokslą, taip pat yra baigęs kursus kaip elgtis su pavingiausiais pasaulio gyvūnais, o Eglė domina kiek smulkesni gyviai, kuriuos galime rasti mūsų pievose ir miškuose, tai drugiai, gyvūnai, grybai ir panašiai. Ir laidos svečių prieš laidą paprašiau išsirinkti 12 gyvosios gamtos rūšių, kurie yra svarbus jų gyvenimui, tyrinėjimams, darbui. Apie Eglės ir Dovido pasirinktas 12 rūšių, apie jų kaip biologų gyvenimą, gamtos fotografiją, pasikalbėjome šaltą ir snieguotą dieną Vilniaus apylinkėse, todėl kviečiu jūs praleisti pietų metą kartu ir išgirsti negirdėtus pasakojimus tiek apie mums įprastas ir pažįstamas gyvūnų rūšis, tiek apie, pavyzdžiui, grybus, kurie kaip tikri parazitai gali keisti kitų organizmų elgesį ir, žinoma, išgirsti dar daugiau, ko nesate girdėję gyvąją gamtą. Mes šiaip galim čia iš abuvę šiaip? Ne. Ne. Rimtai nebuvę? Ne. Ne. Nu, tikrai jūs dar ne vilniečiai. O, ne, tikrai ne. Ne, ne. Sunku skaityti savo vilniečiai, kai Kaune tiek metų pragyvena ir čia. Gal užsieniečių parodai Vilnių supažindinant su, kaip čia, bet reikia važiuoti greit iš Vilniaus lauk, jeigu nori tikrą Lietuvą parodyti ir tikrus žmonės. Aš jūsų paprašiau išsirinkti 12, man tai buvo labai įdomu, aš einu su dviem biologais ir paprašiau jūsų išsirinkti po 6 rūšis gyvių ir padarų, kad būtų 12. Nes jūs esat biologai. Bet dar prieš pradedant, man įdomu metų laikas dabar žiema, ar ne? Mes einam pro apsnigtas mišką. Atrodo, nėra čia visiškai gyvybės. Jums jis yra ypatingas kažko, tais kaip žmonėms, kurie savo gyvenimą vis tiek paskyrė yra gamtai. Ar iš tiesų jis yra toks nuobodus metų laikas? Ar visgi galima daug ko atrasti? Oi, ne, tikrai ne. Nuobodus metų laikas jau praėjo. Nu, tiesiog trumpa atkarpa. Bent jau man kaip fotografuojant gyvūnus labiau, tai lapkritis yra pats blogiausias mėno rudenį. Kodėl? Nes tamsu, tai fotografuot būna sudėtinga, nes dėl to fotografija reikia šviesos. Ir šlapia, tai ir gyvūnai jaučia, nes dažniausiai būna jau pasibaigusios visos vestuvės žvėrių taip vadinamos. Ir tada kitas laikas, kaip gamtos fotografui blogas, tai yra sakyčiau, liepa, nes visur labai žalia, nieko neįmanoma matyti, surasti. Ir niekur praeit negalim, ar ne? Taip. Tai va. O žiema, tai fotografui, tai ypač snieginga žiema, tai yra, nu, kažkoks tai stebuklas, nes gamta viską sutvarko taip, kad visur minimalizmas ir tau tai reikia tik medžioti tą tinkamą, kokią tu nori ekspoziciją, kaip įstatyti gyvūną ar paukštį į savo kadrą, nes gamta viską išvalo, visur balta, visur gražu, nėra jokių ten tų nereikalingų triukšmų, šakų kokių nors. Ir tai aš tada iš karto ir norėčiau atsispirti nuo to, ką aš jūsų paprašiau padaryti, išrinkti 12 nuo pirmojo dalyko. Tai ar tarp tų 6, kurių tu išsirinkai, yra kažkas tai ypatingo žiemą, kas gražiausiai galbūt atspindi? Nes ten yra daug tokių rūšių, kurios tik tai, pavyzdžiui, randamos vasarą, ar ne? Kaip pavyzdžiui, galim pasakyti, balinis vėžlys, pasirinkai balinį vėžlį. Tai yra visiškai labai retas, labai specifiškoje vietoje gyvenantis organizmas. Galėtum papasakoti šiek tiek? Jo, žinoma, tai
balinį vėžlį pasirinkau todėl, kad nu, labai daug įtakos padarė mano kaip biologo, kaip karjerą ir šiaip visai krypčiai, nes teko dirbt, prisidėti prie balinių vėžlių išsaugojimo projektų ir gražinimo į gamtą. Tai ir dabar tebe vykstantis virtelės projektas pasisek būtų patekti į tą pirmąjį būtent etapą, išleidinę tos pačius pirmuosius vėžlius augintus 3 metus nelaisvėj, tada laikytus perinamosiuose adaptaciniuose voljeruose ir jau tada paleistus į gamtą. Bet tai yra visiškai nuo žmonių priklausoma rūšis, ar ne? Nes juos visą laiką, kiekvienais metais juos paima, perneša, perdeda. Čia jo, ir taip ir ne. Iš dalies priklausoma, nes mes patys sunaikinom daugumą jų buveinių, tai melioracija labai nepadėjo jiems. Manai, kad jei ne melioracija pas mus vėžlių būtų labai paplėtę daugiau Lietuvoje? Niekada, labai daugiau nebūtų, nes tai vis dėlto Lietuva yra tas šiaurinis, natūralus jų buveinės arealas, pabaiga, jų daug ir negali būti. Aišku, yra Latvijoje tų vėžlių, bet ten labiau dėl žmonių įsikišimo ir didžiulio darbo, bet realiai tai Lietuva kaip valstybė yra tas paskutinis šiauriausias taškas būtent balinio vėžlio. Egle, žiema ir jien iš paskyros, Facebook jūsų paskyros galima matyti tavo didelį pomėgį, gleivūnai, ar kaip jie vadinasi. Aha. Bent jau pavadinimas, tai paprastam žmogui gali atsisujuoti su labai su, nežinau, kažkokiais nemaloniais dalykais, gleivės ar ne? Taip. Kaip ten yra iš tiesų? Žiema makrofotografam, ypač gamtos makrofotografam, nėra labai palankus laikotarpis. Tai yra laikas, kai nelabai yra ką fotografuoti, nes nebent kerpės kokios ar dar kas nors iš tų panašių taip organizmų, kurie išlieka visada, bet visa kita vabžiai, augalai, nieko nėra. O kalbant apie gleivūnus... Kas tu iš vis par padarai? Čia grybai ar kas? Ne, tai nei grybai, nei gyvūnai, nei augalai, jie čia tokie patys savo faini ir jie yra priskiriami visiškai kitai organizmų grupė ir jie tiesiog yra gleivūnai, patys iš tavęs kaip gleivūnai. Aha. Ir jo, jiems nepasisekė, kad jie turi tą tokį negražų pavadinimą, gleivūnai. Bet jie gal neveltai tai pavadinti? Neveltai pavadinti, tai jie turi 3 gyvenimo stadijas. Ir pirmos 2 gyvenimo stadijos yra judrios. Tai pirmoji būna tokia mikroskopinė ameba, galima sakyti taip jau paprastai, kuri šliaužia aplinkui ir bakterijom maitinasi. Ir antra stadija yra, kai susijungia 2 šitos amebos. Ir jos pradeda formuoti plazmodį. Tai yra, ta, galima sakyti, netgi judriausia gyvenimo stadija. Ir didžiausia, nes jie gali pasiekti įspūdingus dydžius. Ir tas pavadinimas būtent ir yra dėl to, nes jie yra gleivėti, šlapi labai. Ir tiesiog jie yra kitokie. Yra labai įdomus ir jie labai labai įvairūs. Ir labai mažai apie juos žinoma. O jų atlieka ją funkciją kažkokia tais? Bet jie Lietuvoje pas mus mes jų galim, mes turim jų. Taip, Lietuvoje yra apie 200 rūšių. Iš viso gleivūnų jų funkcijos yra įvairios, gal nėra jos labai apčiuopiamo žmogui, bet jie skaidytoje yra, galima sakyti, jie prisideda prie dirvožemio formavimo, reguliuoja grybus, galima sakyti, vienas kitą reguliuoja, nes jie irgi gali vienas kitą suvalgyti. Su jais daug yra rūšių susiję, įvairių vabalų, kurie jais maitinasi, pavyzdžiui, ar kokių nors tai bestuburių irgi. Netgi, atrodo, ir tyrinėjo ir galimybę panaudoti prieš, kaip gydant vėžį, jie turi įvairių junginių. Bet svarbiausia, man, kaip fotografijai, kaip biologijai, tai yra, jie turi labai įdomų gyvenimo ciklą, jie yra maži ir jų reikia ieškoti specifinėse vietose. Bet... Tai yra skystas organizmas. Skystas. Taip, nes būtent toj plazmodžio stadijoje, tai jisai yra gleivėtas, skystas ir jisai, kai juda aplinkui, tai jam ir aplinka turi būti drėgna. O žiemą, kai viskas sušala, tiesiog sutraukia tą drėgmę, būna sausa ir pats gleivūnas irgi sušala, tai jų žiemą nebūna. Nebent labai švelni žiema, pliusinė temperatūra, tai manau būtų galima surasti. Jūs esat šeima. Abu biologai esą tos pačios srities, bet jau iškart paklausęs jūsų pasakojimo, sužinojęs, apie kokias rūšis mes šiandien kalbėsime, jūsų skirtumai yra labai labai ryškus. Tai, kad Dovydas savo
savo biologinius objektus, turbūt turi klausnoti per visokias pievas, nežinau, laukus, juos gaudyti, o Eglė, tau užtenka, turbūt irgi ne ką lengvesnis darbas, bet turbūt kažkur būt pasilenkus ir mažų organizmų ieškoti, ar ne? Tai kaip jūs sugyvenate su šito klausimu? Jūs bendrus randat bendryšių biologiniais klausimais? Tie mūsų objektai, kuriais domimės, tai jie labai skirtingi, bet mes domimės bendrai gyvąją gamtą būdu. Tai nepriklausomai nuo to. Tiek, kad mūsų tas gilesnis jau domėjimasis, tai yra šiek tiek skirtingais organizmais, bet tas ir gerai yra, nes mes ir mokomės vienas iš kito. Aš su dieniniais drugiais nemažai dirbu, gleivūnai, grybai, man kuo mažesnis, tuo geriau. Taip. A Dovidui taip pat yra tie dideli, kitokie organizmai. Pasisekė dėl to, kad mes būdami ganėtinai skirtingi, galim labai daug apimti. Nes šiaip biologija toks platus mokslas, kad net pasirinkus labai labai siaurą sritį, jo viso gyvenimo ten neužtenka, tu tik paviršių tikriausiai įbrėži. Tai kai mes domimės ganėtinai skirtingais sritimis biologijoje, tai kaip ir sakė Eglė, galima daug viens iš kito išmokti, daug sužinot, praplės savo akiratį ir viens kitam padėti, nes šiek tiek kitaip matai tą dalyką, negu žmogus, kuris labai to domis, kartais tiek besidomėdamas, tu nematai akivaizdžių dalykų prieš save. Todėl labai daug mūsų tie skirtumai ir tampa mūsų stiprybėm kartu. Tai mane labai džiugina, kad tikrai galima daugiau apimt, daugiau sužinot, nes laiko vis dėlto labai mažai žmogaus gyvenime. Jūs rašote įrašus socialiniam tinkle apie gyvąją gamtą. Turite savo nišas, ta būtų skirtingas ganėtinai ir fotografuojate. Ar buvo priežasčių, kodėl jūs pasirinkote tai daryti? Ir kas jūs pavertė fotografais, nes gamtos fotografais? Nes ta jūsų fotografija nėra kažkokia labai mėgėjiška. Ganėtinai profesionaliai atlikta. Ir kas tai lėmė, kad jūs tai pradėjote daryti? Iš mano pusės, tai aš pradėjau fotografuoti ganėtinai seniai. Ir aš pradėjau nuo labai paprastų dalykų ir nuo paprastos technikos. Ir tiesiog natūraliai gaunasi, kad kai pradedi fotografuoti kažką, tu nori vis daugiau sužinoti apie tai, nori gražiau užfiksuoti, kokybiškiau, aiškiau, detaliau, kas man irgi labai svarbu yra, man patinka detalės. Taip. Man yra svarbu... Dėl to ir gleivūnai patinka, nes jie turi labai daug įdomių detalių, ne? Jo, nes tie gleivūnai, grybai ir tie augalai, kai pradedi fotografuoti iš labai arti, atsiranda įvairių techninių kliūčių, žinoma, bet tada irgi pradedi domėtis, pradedi ieškoti, kaip tai apeiti, kaip gauti rezultatus, kurių nori, palaipsniui ir man tas išsivystė, kad ir aš pradėjau šiaip nuo paukščių gal labiau, bet paskui pamačiau, kad man neįdomu yra ir mane labiau traukia, va, kas man po kojom darosi. Taip vat ir iš dangaus į žemę nusileido. Bet Eglė, pasirinkai vieną rūšį iš paukščių, vis dėlto iš tų 12, kurių mes šiandien aptarnėjom, tai yra dagilis. Labai gražus paukščius, geltonas, toks nelietuviškai egzotinių spalvų. Yra priežastis, kodėl tau jisai svarbus? Viena labai paprasta priežastis. Aš kiek atsimenu, iš tos jaunos paauglystės, nangi aš užaugau kaime, tai buvo ta rūšis, kuri mane užkabino. Nes buvo, aš kaip šiandien atsimenu, buvo vidurvasaris ir tiesiog tas vaikiška vasara, nieko neveiki ir kažkur pamačiau tą būtent dagilį ir mane taip užbūrė jisai, nes būtent kaip ir pats minėjai, labai egzotiškai atrodantis, toks nelietuviškus paukštis. Bet jis nėra retas. Ir jis nėra retas, labai dažnas paukštis, tikrai įprastas. Ir jis mane taip užkabino ir aš pradėjau domėtis, pradėjau skaityti. Ir tai va dėl to nuo paukščių viskas ir prasidėjo. Galų gale toks, gal ir ta fotografija patraukė, nes kokių gražių gyvūnų yra ir taip noris juos gražiai įforminti ir įamžinti ir kitiem parodyti. Davidai, mes dar prieš laidą kalbėjom, kad tu studijavai keistą mokslą. Kaip jis vadinasi? Herpetologija. Herpetologija. Super. Tai yra apie roplius. Ir varliagius. Ir mes, kadangi kalbam apie 12 jūsų tokių reikšmingų jums gyvosios gamtos rūšių, tu neišskyriai rūšių, bet tu išskyriai gyvatės, varanai. Kodėl būtent ropliai? Tu studijavai Briuselyje, ne? Kodėl
tokia nišinė sritis? Nu, nuo pat vaikystės man visa gyvoja gamta patiko, bet paskui paauglystėj galima sakyti, kad buvau įtakotas, kaip ir visi tos kartos žmonės, tai Steve'o Irvino, būtent herpetologo. Jis tai buvo tikriausiai žmogus, kuris visai plačiai visuomeniai, net ir tiem patiem biologam parodė, kad varliagyvius ir roplius galima paimti tiesiog ant rankų, galima tyrinėti, kad jie nėra kažkokie kitokie, kaip apipinti kažkokiais mitais, kažkokie pavojingi žmonėm, tiesiog tai yra gyvūnai, su kuriais mes taip pat dalinomės planetą. Tai man šitas labai patraukė, ropliai varliagyviai nuo tos akimirkos, nu, man buvo numeris vienas, aš tikrai niekada nemaniau, kad kažkaip pasuksiu fotografiją, nu, nebent fotografuočiau būtent juos. Bet mes neturim čia kažko, tai Lietuvoje tokio labai ypatingo. Man, kaip paprastam žmogiškajam vartotojui gamtos, norėtųsi kažkokio tokio didelio, šiek tiek gal pavojingo, bet mes to neturim, ar ne? Taip, iš dalies mes neturim kažkokių krokodilų rūšių, kurie tikrai gali būti pavojingi žmonėm, didelių nuodingų gyvačių, kurios taip pat gali būti pavojingos ir net mirtinos žmonėm. Bet mūsų varliagyvių ir roplių įvairovė yra ganėtinai ypatinga, ganėtinai įvairi, kaip būtent tokiam šiaurės kraštui. Tai tikrai mūsų fauna varliagyvių ir roplių nėra skurdi. Gal rūšinė įvairovė ir menka, bet savybėmis skirtumais tų rūšių tai tikrai įvairiai ir tikrai yra ką veikti. Prie ko pavojingiausiai esi lietęsis? O esu lietęs ir karališkas kobras, ir mambas juodasis, ir taipanus. Tai čia faktiškai šitas visos trys rūšys didžiausias nuodingos gyvatės pasaulyje. Kokiame kontekste tu esi lietęs? Kai gyvenau Anglijoje, tai esu praėjęs išsamius ir labai detalius būtent vadinamosius Danger Wildlife Animal kursus. Aha. Būtent tu tampi tos kursus pabaigęs, tu gali dirbti su būtent pavojingais gyvūnais. Dėl to, kad po to galėtum kaip Irvinas su jais elgti, ten prasme. Ne. Būtent dėl to, kad galėtum saugiai dirbti pats ir nesukeltum pavojus gyvūnai. Nes tokių, kaip čia, reckless, tokių nepaskaičiuotų veiksmų, ypač kurios televizijos mėgsta tokias laidas, kur ten žmonės puola, gaudo, taip, čiumpo jiems savo. Taip, bet tai yra visiška nesąmonė. Tai galbūt jau mūsų praeities televizijos periodas, nes puikiausias pavyzdys yra Davidas Attenborough. Taip. Stebė gyvatę, pačio pavojingiausia, būk per kelis metrus, nieko nedaryk, tas gyvūnas irgi nieko nedarys tau, bet kai kuriam televizijos prezenteriam, tai vadinu vedėjam, būtinai reikia kažkaip čiupt, kažkaip parodyt, kad vos čia neįkando, vos neužpuolė, dar kažką. Yra labai kuriamas šitų gyvūnų blogas, kaip sakant, įvaizdis, taip, na, mitas apie juos, iš tikrųjų tai yra labai ramūs gyvūnai. Šiandien laidoje Tuzinas kalbamės su biologų šeima, Egle Vičiuvienė ir Dovidu Vičiumi, kalbamės apie jų gyvenimą, kaip biologų gyvenimą, gamtos fotografų gyvenimą. Jie taip pat kūrė ir, na, edukacinį projektą, tinklaraštį skirtą populiarinti gyvajai gamtai. Tas tinklaraštis vadinasi Two Biologist ir kalbamės mes ne radio studijoje, kalbamės šaltą, snieguotą žiemos dieną miške Vilniaus apylinkėse, tad kviečiu likti kartu su mumis. Jūs klausotės laidos Tuzinas, čia LRT radijas. Tuzinas. Jūs klausotės LRT radijo, čia laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus ir šį kartą, kiek neįprastai, radijo laidą paruošiau ne radijo studijoje, bet vaikštant Vilniaus apylinkėse su biologų šeima Egle Vičiuvienė ir Dovidu Vičiumi. Jie taip pat yra gamtos fotografai ir tinklaraščio Two Biologist autoriai, kuriuos skatina pažinti gyvąją gamtą kiek iš kitos pusės, iš tos pusės, kurios mes nepastebime. Tiek apie tą gyvąją gamtą, apie jų gyvenimą, kaip biologų gyvenimą, jų tyrinėjimus. Mes pasikalbėjome nagrinėjant 12 jiems reikšmingiausių ir artimiausių gyvosios gamtos rūšių. Tad kviečiu pasivaikščiojimą pratęsti kartu su mumis. Egle, visiškai priešingai. Tarp viena rūšis, kurią tu pasirinkai, tai yra drugys, pavasarinis margūno teinė, kaip jis lietuviškai vadinasi. Tai yra tikrai nepavojingas. Ir Lietuvoje jisai retas, ar ne? Lietuvoje jisai tikriausiai turėtų būti laikomas išnykusiu jo. Jau išnykęs. Aš dar turiu literatūrą, kurią rašoma, kad retas. Aš irgi turiu dar tos literatūros, bet Lietuvoje su entomologinė, tai yra apie su vabžiai susijusią literatūrą, yra taip ir su daug gamtinės literatūros sudėtinga situacija. Informacija yra labai lietai atnaujinama.
tai reikia labai atsargiai jau tą informaciją vertinti, bet Lietuvoj, bent jau pagal oficialius duomenis, jisai nėra registruotas nuo bent jau 47 metų. Na, čia dar turbūt būtų galima... Nuo 47 metų? Mhm. Tai, tu prasme, jo mes nestebim čia, ar kaip yra? Taip, jis tiesiog nebėra registruotas, nėra registruotas stebėjimo atvejis. Aha, tai, bet mes vis dar priskiriam prie savęs, ar ne? Čia toks tada klausimas, ar tai yra gyvūnas, kuriam trūksta stebėtojų ir mes tiesiog nežinom, kur jo ieškoti, ar tai yra visgi rūšis, kuri Lietuvos teritorijoje jau yra išnykus. Aha. Ir iš vis nebeegzistuoja. Bet tas drugys randamas ir Latvijoje, ir Estijoje, tai toks... Bet vis dar randamas ar irgi? Randamas, taip. Tai mes jau šokiai ypatingi esam jūs. Kažkodėl vat, pas mus ir nėra. Galbūt mitybinio augalo nėra ar kažkokių tai sąlygų specifinių, bet aš turiu vilties, dėl ko aš ir pasirinkau šitą rūšį, kad aš tokia labai optimistė, entuziastė. Ai, tu nori ją surasti? Aš noriu surasti ją. Lietuvoj būtent surasti ir nufotografuoti Lietuvoj, būtent Lietuvos tą rūšį būtent Lietuvoje. Nes teko fotografuoti, kur mes gyvenam Anglijoje, tai praktiškai prie pat namų jinai gan gausi buvo. Man nereikėdavo toliai jos ieškot. Šiais metais teko lankytis Estijoje, tam taip pat pavyko nufotografuoti ir jinai ten randama. Tai dabar toksai, nu, toks turi būti ir pas mus. Sportinis interesas, ar ne? Beveik. O kur jau ieškoji? ką mėgsta ta rūšis? Gal išklausytų kažkas pastebės? Jei reikia... Reikėtų pasižiūrėti, kaip atrodo, aišku, bet... Šito pavasarinio margūno drugiai, būtent vikšrai, maitinasi raktažolėm. Tam laukiniam raktažolėm, geltonom. Ir jų nėra labai daug pas mus. Bet viskas yra įmanoma. Ir jų tas gyvenimo laikotarpis nėra labai ilgas. Pats augęs drugys ten iki 3 savaičių gal būna, tai jau reikia, kai yra tinkamas laikas, ir būtent važiuoti ir ieškoti tose vietose. Tai Lietuvoj, kur buvo rastas, tai aplink Vilnių tiktais. Tai reikės apžiūrėti visas vietas, kur yra žinomos tos būtent mitybinio augalo buveinės. Ir žiūrėsim, gal pavyks. O tu pelnysi kažkokį drugių apdovanojimą? Ne, aš tiesiog, aš gerai jausios, nes man pavyko ir aš radau būtent, galėjau išsiaiškinti, panaudoti savo žinias ir toks, tikrai, nu, sportinis azartas. Taip. Bet taip jau yra su ta gamta, kad tiesiog nori kažkas tave sudomina ir tu tada pradedi aplink save ieškoti, ar yra kas nors, taip ir plėtojasi. Aš noriu paklausti, ar yra... Jums kaip biologams, kadangi daug laiko praleidžiate gamtoje, ar yra reiškinių gamtoje, kurių jūs šiaip nemėgstate? Na, aš gal atsispirsiu nuo to, kad, pavyzdžiui, stebėjau nuotrauką vandeninės stirnos ir įrašą apie vandeninės stirnos fotografavimą ir tu, Dovydai, pasirinkai tarp šiandien 12 rūšių vandeninės stirną, kurios Lietuvoje šiaip nėra. Bet perskaičius tą įrašą, kaip tu iki jos eini, kaip tu jo turi sėlinti ir kaip tikras, na, žmogiškasis plėšrūnas, šiuo atveju tik tu nori nuotraukos. Bet ar yra reiškinių, kurie nepatinka gamtoje? Galbūt tas klapsnojimas per pelkės, per tešlas, galbūt kažkoks metų laikas, galbūt kažkas šiaip... Kas jums nepatinka gamtoje? Galbūt net kažkokia rūšis, nesgi yra tokių biologų, kuriems visos rūšis labai gražios, bet yra, kur tam tikri biologai net kažkokių rūšių labai bijo, turi baimių. Ar yra kas nepatinka? Šiaip man tai asmeniškai ne. Ir tikrai tada nesuprantu tų biologų, kuriam kažkas nepatinka kažkuria rūšis. Nes, nu kaip, ne mums spręst, kodėl ta rūšis yra. Tiesiog evoliuciškai šitai rūšiai pavyko išgyventi. Tai reiškia, ji yra gamtoje reikalinga, šiaip nėra jokių rūšių gamtoje nereikalingų. Nu, tai kai pradėti galvoti, galbūt tikrai mes patys nereikalingiausiai rūšys esam šiai planetai. Tiesiog kaip gamtos fotografas yra rekomenduotina suprasti ir išmokti pirmąją gamtos fotografo taisyklę, kad... Kuo greičiau jausies patogiai, nepatogiose situacijose, tuo tau gamtos fotografija bus tik lengvesnė ir įdomesnė. Tai tas šalimas vienu metu, paskui karštis, kai tempi kuprinę 20 kg, ten 5 km, visas suprakaitavęs, tada sustoji kur nors laukto gyvūno kokias 3 valandas, tada sušali, ten vos nedrebi, bet tai yra tiesiog tokio darbo, tokio hobio ar pomėgio specifika. Ir tiesiog, kuo tu greičiau ją priimi, tuo daugiau pradedi aplink
visko pastebėt, tu pradedi greičiau mėgautis tuo. Tai va, tai bet ar vandeninė stirna yra tarptų fotografuojimo objektų, kurie reikalauja gulėti šaltyje ir purve? Taip, taip. Tai yra... Ir neveltui jos pavadinimas yra vandeninė stirna? Vandeninė stirna yra pavadinta todėl, kad savo arealę, tai būtent rytiniai Kinijoje ir Korejos pusiasalį mėgsta būtent tos nendrynus, pelkėtas vietas, upių pakrantės ir taip, jinai mėgsta labai vandenį, tai yra labai smulkus gyvūnas, galbūt kažkur trečdaliu mažesnis už mūsų stirną, tai tikrai labai nedidelis gyvūnas, bet vandenį jaučiasi tikrai labai patogiai ir taip, todėl ir prilipo tas tikriausiai pavadinimas vandeninė stirna. Bet tu turi jos nuotrauką, tu paminėjai labai specifinį arealą, Kinija, Korėja, iš kur ta nuotrauka? Nuotrauka tai yra iš Jungtinės karalystės, nes panašu, kad ir anglų lordams šitie gyvūnai labai patiko ir buvo sumanimas parsivežti pas save į parkus, į zoologijos sodus. Tikriausiai tiesiog patiko, kad ganasi toks smulkus, gražus gyvūnėlis, bet gavos taip, kad šitie gyvūnai pabėgo iš tų parkų, iš tų zoologijos sodų, kai kur rašoma, kad net ir specialiai buvo paleidinėjami. Ir šiaip prisitaikė rytinė Anglija, centrinė Anglija, puikiai tinka šitiem gyvūnam, nes rytinė Anglijai labai daug pelkių, labai daug kanalų, tokių užliejamų laukų, tai jos ten tiesiog tarpsta. Ir dar galima paminėti, kad kadangi būtent šitos rūšės yra du porušiai, tai korėtiškoji vandeninė stirna ir kinietiškoji. Kinietiškoji vandeninė stirna Kinijoje iš tikrųjų yra jau įtraukta, man atrodo, ir į pažeidžiamų rūšių sąrašą. Tai galima pasidžiaugti tik tuo, kad Jungtiniai karalystėje esančios visos kinietiškos vandeninės stirnos sudaro 10% visos pasaulio populiacijos ir galima pasidžiaugti, kad jos tikrai saugios, nes patys anglai nemato jokios problemos, kad šitas gyvūnas yra pas juos šalyje. Mes jau išsiaiškinome, kad tavo gamtos fotografijai reikalingi tokie purvini žygiai ir kantrybės reikalaujantys dalykai. Turi savo įsimintiniausią istoriją iš tų vat, fotografavimų, kas savo labiausiai yra įsiminę. Pagal kas labiausiai yra įsiminę būtent Jungtinėje karalystėje fotografuoti stirnų jaunikliai. Ko tai ypatinga buvo akimirka? Ypatinga to, kad gamtos fotografija yra atrodo kartais jau akimirka, kaip paleista, praleista, jau nepavyko, nesuspėjai ir tiesiog pati gamta tau padovanoja tą tokią kaip antrą šansą. Tai labai nustebina, nes aš atsimenu, ėjau fotografuoti stirnų šiaip, buvo jų ruje, tos vestuvės vadinamosios, tai liepos pabaigoje jos vyksta. Tiesiog galvoju, gal nufotografuosiu patiną, nes labai norėjau nufotografuoti patiną, būtent su vasariniu kailiuku, aukštoji žuliai, gražu. Tai aš ateinu į tas vietas, kurios žinau, kad yra. Ir matau su žiūronais jau patinas tolybėse, laukuose, eina visai kitą pusę nuo manęs, žinau, kad niekaip neapibėgsiu, niekaip nesuspėsiu. Bet matau, kad aplink jį zuja du stirnos jaunikliai. Tai yra normalu, nes pačios stirnos patelės kartais palieka savo jauniklius ir eina būtent ieškot patinų. Tie stirnos jaunikliai eina lyg ir su stirnais, nekreipia jos dėmesio, tie toli laukuose. Tad galvoju, ai jau viskas, kaip sakant, pražiopsojo galimybę. Bet galvoju, ai išlysiu tą lauką pasižvalgyt. Tik praeinu pro krūmus, prasibraunu ten per dilgelės dviemetrinės. Išlendu už kampo ir žiūriu tiesiai atbėga į mane. Spėjau vos tik tai pasiruošti atsiklaupti ir jau aplink mane stirniukai. Tiesiog gal per 4-5 metrus ten. Tiesiog nieko negaliu, tiesiog fotografuoju, džiaugiuos. Jie supranta, kad aš esu aplinkui, nekreipia dėmesio, toliau žaidžia. Vienas įtaresnis, kitas visiškai neįtarus, tiesiog maitinas. Tiesiog tos 5 minutės buvo, atrodo, kaip 5 valandos, tokios ilgos, tokios įsimintinos. Tai va to gal ir įsiminė, kad nu, kartais atrodo tikrai gamtos fotografijoje, kad jau viskas prarasta. Bet atsiranda tas, kaip sakant, atsarginis įėjimas ir antra akimirka, antras šansas ir tiesiog gamtos fotografijos laik turi būti pasiruošęs, nes nežinai, kas kada įvyks. Eglė, ar tave kas nors vis dar nustebina gamtoje, kadangi daug laiko praleidžiat, ją tyrinėjat? Vat, pavyzdžiui, tarp pasirinktų rūšių tu ir vardinai tiek gleivūnus ir grybus, kurie būtent parazitinius grybus įvardinai. Tai atrodo, kad grybai įprastas dalykas, bet ar nustebina dar kas nors? Mane dar daug kas nustebina, nes pasaulyje rūšių yra, na čia gal kokių šaltinių žiūrėsi, jau dabar aprašytų nuo 1,5 to 2 milijonų. Tai dar Lietuvoje kiek yra, galbūt ir nežinoma tų rūšių, bet aš turiu irgi tokio, mane traukia tie tokie kitokie gyvūnai ir organizmai. Tai vienas iš tokių tai yra būtent tie parazitiniai grybai, nes jie irgi turi labai įdomų tą gyvenimo ciklą ir jie yra manipuliatoriai. Jie paveikia savo tuos
maistinius organizmus ir įtakoja jų gyvenimo būdą, nes, nu, įsivaizduokim, kad mus dabar užkrėstų koks nors grybas ir jis tai paveiktų mūsų centrinę nervų sistemą, tiesiog mūsų nervų sistemą, ir mes pradėtume daryti kažką taip, kaip mums grybas pasakė, bet mes nesuprantam, kad mums čia grybas pasakė. Bet čia visi filmai apie zombius yra tokie. Tai čia, žinok, viskas yra vabžiai, grybai, visi tie dalykai eina iš, vat, visi siaubo filmai yra kuriami pagal tą smulkų į pasaulį. Viskas yra tuo remiamosi. Bet vat, tie grybai, o šiais metais, pavyzdžiui, pavyko surasti irgi tas Cordyceps grybas. Daugam žinomas, tai va, geriausiai žinomas tai yra karingoji grūdmenė, toksai būna oranžinis vaisiakūnis, tai jie maitinasi drugiais. Ir išauga iš lėliukės, kai jau tas vikšras užsikasa po žemę. O šiais metais pavyko rasti tą kordicepsą, kuris parazituoja kitą grybą. Tai yra būtent po žeminį tą triufelį vadinamą, ne tą jau prabangų triufelį, bet ten visokių irgi tų žeminių grybų būna. Tai va toks irgi buvo netikėtas atradimas, kad čia vat įdomus, čia tavo vat grūdmenė, ar ant ko jinai čia auga. Ir mes ten buvom su keliais biologais ir mes iškasėm pažiūrėti ir jie augo ant grybo. Šiandien laidoje kalbame su biologų šeima Eglė Vičiuvienė ir Dovydu Vičiumi. Jie taip pat yra gamtos fotografai ir tinklaraščio Two Biologists autoriai. Kalbamės apie jų gyvenimą, kalbamės apie gyvąją gamtą, tos gamtos tyrinėjimą, įamžinimą nuotraukose ir edukaciją savo tinklaraštyje. Likite kartu su LRT Radio, čia laida Tuzinas. Tuzinas. Eterė laido Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Šiandien laidoje kalbamės su biologų šeima Eglė Vičiuvienė ir Dovydu Vičiumi. Jie taip pat yra gamtos fotografai, savo tinklaraštyje skatinantys mus pažinti gyvą gamtą. Iš tos pusės, kurios mes dažniausiai nepastebime. Ir šiandien laidoje kalbamės apie 12 jiems reikšmingiausių rūšių, jų gyvenimų reikšmingiausių rūšių, kurias mes ir aptarėme, kalbėdami tiek apie jų gyvenimą, tiek apie jų darbą, tiek apie gamtos fotografiją ir tą vadinamąją gamtos edukaciją. Aš jau norėčiau pakalbėti apie nykstančias ir tas rūšis. Mes čia, aišku, tarp tų rūšių, kurias apkalbėjome, tikrai buvo jų. Bet, pavyzdžiui, tarp pasirinktų, Eglė, pasirinkai orchidėjas ir musinį ofrį. Tai irgi nykstantis dalykas, ar ne? Tai yra retas augalas, kaip ir daug šitų orchidinių. Tai yra reti, jiems reikia specifinių sąlygų, kad jie galėtų saugiai augti. Jie ilgai bręsta labai. Yra tų orchidėjų, kurios ir po 14 metų gali po žemę praleisti, iki kol jos sužydės ir pradės sėklas barstyti. Bet musinį ofrį aš pasirinkau gal irgi dėl šių metų istorijos, nes dar gyvenom Didžiojo Britanijoje ir visai netoli nuo namų irgi buvo žinoma populiacija. Bet jinai nėra ten tokia labai populiari, bet tiesiog, kad irgi gamtos fotografai ir šiaip besidomintys gamta ten kartais nueina. Ir aš nuėjau ir nuvažiavau į tą vietą būtent irgi ir suradau. Ir jo, 2 centimetrų aukščio tie augaliukai mažyčiai, ten tokia ta pieva yra specialiai prižiūrima, šienaujama, tvarkoma. Bet panašus į orchidėjas ar kaip? Ne parduotuvinės. Nieko panašaus į tas, ką mes matom, tie falenopsai, tai ten yra hibridai ir jie kuriami dėl didelių gražių žiedų. O va tos, kas ir Lietuvoje auga, tos laukinės orchidėjos, jos yra ant vieno stiebelio ir tie žiedukai yra ganėtinai nedideli. Ir musinio ofrio labai gražus žiedas yra su ta tokia tamsia lūpa ir vidury tokia šviesi dėmelė yra ir jie privilioja vabžius, kad juos apdulkintų, kadangi jie skleidžia feromonus. Jie tiksliau jie privilioja patinus tam tikrų vabžių, nes apgaudinėja, kad tai yra patelė. Nu, čia irgi tie santykiai ir rūšių yra. Jie apsimeta, jie ne tik, kad apsimeta kita rūšimi, bet dar ir apsimeta, kad yra patelė, nors ir iš tikrųjų augalai. Taip, ir tada patinėlis atskrenda, jis ten pradeda maltis aplinkui ir pasiėma šitas žiedadulkės ir tada jau skrenda ant kito žiedo ir apdulkina ir tai padeda išplatinti sėklas. Bet ar pritartum, tarkim, botanikų minčiai, kad mūsų žmonių ryšys su augalais visgi yra skurdesnis, menkesnis nei su gyvūnais? Taip, taip, tikrai pritarčiau. Čia įdomus toks pastebėjimas ir yra plant blindness. Tiesiog tu nes jie visada aplinkui tave.
tai yra tiesiog taip įprasta, kad tu nebekreipi dėmesio, nu kaip kokia žolė, ar ten krūmai, medžiai, nu tiesiog nebesureikšmini ir tu net nesupranti jų reikšmės. Kitas dalykas yra, jie yra kitokie negu mes. Taip. Pagal mūsų supratimą, jie nieko nejaučia, jie yra, nu tai yra kažkaip, jie nieko nesupranta, jie nieko absoliučiai. Tarsi kitoks gyvenimo būdas, ar tai ne? Yra, tai yra... Kaip mes galim sužmoginti gyvūnus, ar ne? Taip, gyvūną labai lengva, ypač ten kokį kailiniuotą, labai lengva. Ir labai lengva papirkti visuomenę, reikia saugoti, pažiūrėkite, koks jisai mielas ir svarbus ir panašiai. O su augalais, nu va, stovi medis, ne? Ir tu negali su juo susieti savęs, tu negali savęs jam prilyginti. Bet tai yra tik dėl to, kad mes neturim jutimų organų, kad galėtume juos suprasti. Nes augalai, jie yra labai, jie bendrauja tarpusavį. Jie padeda aukti savo vaikams, jie padeda juos maitindami per šaknų sistemą. Jie įspėja savo kaimynus, jeigu atsiranda ten kažkokie tai vabžiai, kurie pradeda juos valgyti. Yra cheminis bendravimas. Nu, tai yra visiškai kitas pasaulis, bet mes tiesiog neturim įrankių tam pasauliui suprasti. Ir aš manau, dėl to yra labai sudėtinga tiesiog save susieti. Nu, save sunku sugretinti su medžiu, bet va, panda, nu... Gražu. Davidai, tu, tarp kalbant apie tas retas rūšis, ar tavo pasirinktų rūšių yra, na, pavyzdžiui, stumbras, lūšis, ar ne, tai retos rūšys ir žmonių įtakoje nukentėjusios, galime irgi sakyti, ar ne. Papasakok, koks tavo ryšys su jomis ir šiaip mūsų ir ryšys, lietuvių ryšys su šitomis rūšimis, kaip stumbras, lūšis. Jo, mes kaip dalies, kaip lietuviai, mes tokie, nu, gal pat žmogus mes ir mylim tas rūšis, bet ir tas mylinčias, kurias rūšis lyg ir sakom, kad mylim, mums patinka, bet mes ir naikinam jas kažkodėl. Yra tai. Tas toks pirmykštis, tas toks medžiotojo, kažkoks instinktas, va, ta tokį vyrišą gal perdotum, ta tokia energija atrodo, nu, medžiotojai, jie visą laiką sako, oi, vilkai, mes ten saugom, lūšis mums labai patinka, bet kiekvienas nori turėti jų trofėjų pas save namie. Labai keistas ryšys. Tai taip, nu, stumbrus gal pasirinkau, todėl kai žinau, kad nu, kai grįšiu į Lietuvą ir jau bus sniego, tai yra labai fotogeniška rūšis. Tai dabar irgi va. Irgi taip, trofėjų nori. Tai. Taip, bet mano trofėjus, man lieka labai gražus trofėjus, o gyvūnas toliau savo gyvena. O lūšis? O lūšis, man gal lūšis labai įkūnija, jeigu taip galima sakyti, miško dvasia. Atrodo, kad tai, kad pati miško dvasia įsikūnijo būtent į šitą gyvūną. Tai dėl to, kad jų tiek mažai. Ir gal ir geras apibūdinimas dvasios, nes aš turiu pažįstumų, kurie sako, o, mačiau lūšį, ir aš taip galvoju, tai čia tarsi kažkokią dvasią pamatys. Toks jausmas. Dėlės taip atrodo, jo toks gyvūnas vienišius, tyliai keliauja mišku, tikrai atrodo, kaip, nu, kaip pati miško dvasia būtų įsikūnijusi į gyvūną. Bet tu pasirinkai ne tik lūšį, ne tik stumbrą, bet ir vilkus. Ir pastaruoju metu šiaip tokių Lietuvoje, ten tikrų kontroversijų čia buvo kalbama apie vilkų medžioklę, ar juos medžiot ar nemedžiot, ar jie kenkia ar nekenkia, ir visą laiką nesutaria tiek gamtos saugininkai, tiek ūkininkai ir vairiausių tokių minčių. Ar tas, kad tu, tau svarbi šita rūšis yra dėl šito nesusikalbėjimo, ar dėl kitų priežasčių? Iš dalies taip, bet tai tokia labai svarbi iš tikrųjų žmogui rūšis. Mes kaip žmonės linkę susikurti apie save legendas, kad mes kažko labai ypatingi, kažkokie išrinktieji gamtos, kad mes nesam gyvūnai, kad dauguma iš tikrųjų žmonių nepasakytų, kad jis yra gyvūnas būtent. Bet iš tikrųjų viską, ką mes mokam, ką mes pasidarė, tai nusikopijavom iš gamtos. Ir kažkodėl nėra kalbama būtent apie, kai kalbam apie žmonių evoliuciją, kai mes jau perėjom, jūs pradėjom civilizaciją, nėra kalbama apie ko evoliuciją būtent su vilku. Nes žmonės kopijavo vilkus, visas modelis šeimos, mes į vilkus esam labiau panašus, negu mes patys suvokiame. Pirmiausia, iš vilkų mes atimdom grobį, juos nuvarydom, kai žmonių medžiotojų grupės alkdavo, tai dažniausiai būdavo atimamas grobis iš vilkų gaujos. Vilkai taipogi misdavo mūsų paliktais likučiais po medžioklės arba irgi dalinai kovodavo dėl to paties, bet atsirasdavo vilkų, kurie būtent seka žmonių grupės ir tie vilkai patapo šunimis. Pats vilkas pasirinko būt žmogaus šeimos dalis. Mes kažkodėl apie tai nepagalvojom, nors
kiekvieno beveik žmogaus namuose yra vilkas, tai yra šuo. Taip. Tai kai pažiūri į šitą strategiją, ar vilkas gerai pasirinko būt su žmogum, toks irgi dviprasmiškas atsakymas. Iš dalies taip, tai yra sėkmingiausia rūšis, tai yra mūsų partneris, realiai tikrai reikia kalbėti apie būtent koevoliuciją, tą vadinamą žmogaus ir vilko, tai nežinau, kiek pirmykštai visuomeniai toj gamtoje atšiaurioj mes būtume daug pasiekę, jeigu nebūtų šalia to vilko, dabartinio šuns protėvio, kuris mus padėjo mums medžiot, apsaugojo mus nuo pavojų, apsaugodavo mūsų vaikus nuo pavojų. Tai, bet iš kitos pusės, kaip ir sakiau, tos gyvūnus, kurios atrodo gerbiame ir mylime, bet kartu ir naikiname. Aišku, naikiname todėl, kai žmogus pradėjo kurti civilizaciją, atsirado rūšių, kurias mes laikome dėl maisto, tai galvijai, avis, o vilkas jas medžiojo, tai jau tada jis tapo nebe partneriu, o tiesiog tiesioginiu konkurentu ir tokio žmogaus gyvenimo būdo galbūt griovėjų iš dalies. Mes labai daug imame. Dabar mūsų kaip niekad tas ryšys su gamta yra iškreiptas dėl begalinio noro jiems resursus iš gamtos. Ar ne? Mes visi imame ir visiškai pabaigiant, užbaigiant mūsų pokalbį, aš norėjau jūsų paklausti, tai jūs kaip biologai, kaip vis dar besidomantys giliai ir tobulėjantis to klausimu, kaip jūs manote, kur turėtų būti dabar pagrindinis orientuotas žvilgsnis tiek biologų ir tiek šiaip visuomenės žmonių? Į ką mes turėtume žvelgti dabar? Kas turėtų būti mūsų pagrindinis tikslas? Čia geras klausimas. Ir manau, kad čia nėra vieno teisingo atsakymo. Tokiam, čia labai, labai platus klausimas ir kiekvienas atsakys iš savo perspektyvos. Tai kaip aš tikriausiai atsakyčiau, kad reikia, yra sudėtinga, su dabar ypač greitai didėjančia žmonių populiacija, yra sudėtinga saugoti tas buveines, kurias mes dar turim. Bet jeigu įmanoma, tai būtent fokusuotis, kaip mes galim jas išsaugoti ir tuo pačiu, kaip mes galim savo gyvenamąsias vietas taip pat paversti kažkokiam tai gamtos oazėm galbūt ir žalinti tuos tiek miestus, tiek, aišku, Lietuvoje gal dar taip tolima atrodo ir sunkiau suvokiama, bet kaip, pavyzdžiui, Didžiosios Britanijos pavyzdys, tai yra milžiniški miestai, kur viskas asfaltų padengta, bet gali užtekti stogo sodo, ir tenais atsiras kokios nors saugomos augalų rūšys, kaip buvo ant vienos įmonės stogo rado orchidėjas ir gilaukinės būtent tos orchidinius, kurie buvo manoma, kad jau ten net nebeauga. Tai viskas yra įmanoma, tai toks. Kaip tu manai, nes šiaip pasakyti paprastam žmogui, kodėl viena rūšis ar kodėl ryšys yra biologinė, tarkim, įvairovė yra svarbu, yra sudėtinga visgi, ar ne? Taip, tai yra labai sudėtinga, toks daugialypis, daugiasluoksnis klausimas. Ir aišku, kiekvienam asmeniškai žmogui atsimuša tai jo prioritetus, kaip sakant, kodėl gali būti, kad tam žmogui tiesiog yra svarbu savo šeimos gerbuvis, tiesiog pragyvent, kodėl jis turėtų rūpintis kažkokiam rūšim ir panašiai. Tikrai labai sudėtingas klausimas, tikriausiai daugybę metų dar į priekį, kodėl būtent mes taip gyvenam, kodėl būtent tokią situaciją turim savo planetą, kokią dabar turim, bet esmė yra tokia, kad tikrai turime visi stengtis, turime priverst, kadangi tai mes gyvenam, mūsų visuomenė gyvena, mūsų gerovė priklauso nuo taipogi mūsų planetos gerovės, mūsų gamtos gerovės, tai tikrai tai, kaip žmonės mes galim daug padaryti, priverst savo valdžią, kaip sakant, imtis reikšmingų ir tiesiog darbų, kad įtvirtint, įgalint ją, užtikrint ateities kartoms, turėt tokią pat planetą, bent jau kokią mes dabar turim. O gal net ir geresnė. Taip kalbėjo Dovydas Vičius ir Eglė Vičiuvienė, biologų šeima, jie taip pat yra ir gamtos fotografai, kuriantys tinklaraštį To Biologist, tinklaraštis skirtas pažinti gyvąją gamtą, kadangi radio bangomis negaliu jums parodyti nuotraukų, kurias daro tiek Eglė, tiek Dovydas, aš kviečiu jūs susirasti Eglę ir Dovydą socialiniuose tinkluose ir ne tik pamatyti, bet ir paskaityti, ką jie rašo apie gyvąją gamtą, apie tuos gyvos
gyvosios gamtos padarėlius, kurie gyvena aplink mus ir kurių mes tikrai dažnai nepastebime. Ir šiandien laidoje pasikalbėjome apie 12 jiems reikšmingiausių gyvosios gamtos rūšių. Na, aptarėme tikrai ir visiems labai gerai pažįstamas rūšis, bet tikrai ir išgirdome tai, ko galbūt niekada nebuvome girdėję. Ir pasikalbėjome apie jų gyvenimą, apie jų darbą, apie gamtos fotografiją. Ir jei visos laidos neišgirdote, laidą norite paklausyti dar kartą, laidą norite pasidalinti su savo artimaisiais, laidą galite surasti LRT radiotekoje, o šiandien jau atsisveikinu, čia buvo laida Tuzinas, ją rengiau šį kartą ne radio studijoje, vaikščiojame Vilniaus apylinkėse, laidą vedė Ignas Klėjus, linkiu jums geros likusios dienos ir iki kitos savaitės, iki!